Šiandien mes žaisim labai stiprų žaidimą. Patikėkit, jis daug vietos užima ir jis yra nesveikai sunkus žaidimas. Tai vat, pristatau jums Neon Cat! Tai va, dabar mes galėtumėm pažaisti Classic ir pala, change skin, koks aš esu. Neatsimenu, koks aš esu. Man atrodo, šis Batman. Gerai, pabandu pažaisti. Man reikia daugiau power upų, aš noriu mažiau bombų ir dar noriu shieldo. Ir noriu kombo, aš noriu visko. Visva taip. Davai. Oh yeah, žiūrėkit, Neon Batman. Gerulis patikėkite žaidims ir nesveik. Pizė. Toks ligotas. Tik tai biški užnis. Oh fuck, ne. Oh yeah. Ir vėl Supermenas. Blet, koks Supermenas, jeigu aš tiesiu, ką tas Batman. Ah, Super Batmanas. Nesitikėjo ta, ne, kad toks žaidimas žais. Bet jis gerulis irgi yra, žino, taip, ant smūgio greit prisijungi. Pataškai. Ir aš vien dėl to jį norėjau įdėti, kad jums parodyt, kai kokių žaidimų visokių fainų. Ir dar visokių ir jėtus, Marija. Ne, ne, ne! Kurva! Vis maist man vagina. Ne, nepaėmė auksinio dar. Nu, nuimta, blėt, dar sumautis ašo. Davai. Man reikia nors įdomesnio dabar. O, reikia nenukrist tik tai. Toj, reikia dar kokį nors papildą gauti. Toj, surasim. Blėt, daugėja dinamito, dinamito, kas čia? A! Kaip aš turiu žaisti? Aš nematau savęs. Gerai, kad žinau maždaug kokiam yra. Fuck! Fuck! Ei, bai. Yes! At last! Pakilau biški viršų labiau. Eik šiuk. Blėtų dinamitų, pilna. Fucking shit. Fucking crap. Gerai. Žaisim už blogėti dabar. Oh yeah. To nereik. Nah, tokai. Va. Dabar esam vaflinis betkatinas. Plėtas betkatinas, tai yra šūdas. Na, ką čia gausim? Oh. Nu, ką nors linksmesnio, blėt. Eik tu, na, vos vėl nenumiriau. Ok, tu kur, tuola. Eik tu nafika, aš ką nors gausiu įdomesnio, kai jums parodyt, koks nesąmonšiai ir...
Nu. Nu. Nu, aš vis dar laukiu. O, energizeris. Čia gerulis yra, aš sakau jums tas game'as. Toks nesveikas. Bet sunkus nesveikai. Va, baigas. Nu, na. Je, yeah, baigas, energetinio naktis nesibaigė. Tokia pieva, ką žinau. Nesveikai. Tokių dachuja žaidimų ir... Eik, tu nafi, kuo spėjau. Tokių žaidimų dafiga ir bet ką nuneini, iškas taip lengvai. Įeini visokius topus, o ten, žinot, visok šūdą prikeltą, blėt, neįmanom žaist. Kažką gavau, nežinau ką, bet mane labai tarų. Fuck. O! Vos ant dinamito neužlipau. Jeigu užlipi ant dinamito, batai tada būna. Ką nors dar įdomesnio. O! What the fuck? Kodėl jo tokia kaukė? Šiek nesąmonė. Išvaigždžių karų blembo. Tok, jau. Bliat. Čia tai nafik. Bliat. Nu, ką nors, man taip geresnio duokit. Aš galėčiau žmonėm parodyti, kaip yra smagu. Žaist šitą žaidimą, o jeigu, blėt, man visokią šūdų duos. O, apsirūkė dabar. Eik tu, na. Nu, pofik, vis tiek. Tai va, čia buvo Neon Cat. Game'as. Toks visai pofik, ką žinau. Nu, man tai visai nieko taip, žinai, prisijungi, paspaudinėti, pašokinėti, pablūdyti. Pusę velnių iš tikrųjų. Tai va, čia dar viena žaidimas. Ir bus dar daugiau kitose video. Oh, yeah.